Labadiena, malonus klausytojai, prie mikrofono Ridas Jasiulionis. Šiandien klausėme, kokias taisyklės keičia naujosios technologijos. Klausėme tiesiai iš progreso konferencijos Login 2013. Ši konferencija, kuri prieš 6 metų prasidėjo kaip kelių dešimčių tinklaraštininkų susibūrimas, dabar jau galima sakyti tampa pasaulinės reikšmės įvykių. Šiandien, rytoj tiksliau, pranešimas skaitys vienas iš tokio informacinių technologijų giganto kaip Apple įkūrėjų Steve'as Wozniak'as. Na ir tai, kad ši progreso konferencija progresuoja, galima patvirtinti ir tuo faktu, kad šiemet pirmą kartą loginą atidarė pati prezidentė Dalia Grybauskaitė ir ji be kita ko sakė, kad atidarydama, kad būtent šių žmonių, šių, kurie čia susirinkė šiandien į logino konferenciją novatoriškų ir veržlių žmonių bendruomenė, yra pagrindinė varomoji jėga, kūrinti modernios Lietuvos ateitį. Dabar mūsų pašnekovė, viena pirmųjų logino 2013 pranešėjų, vaikų darželių tinklo vaikystės sodas steigėja, blogerė Austėja Landsbergienė, ji ką tik tai grįžo iš savo pranešimo, kodėl tėvai bijo, o vaikai myli technologijas. Sveiki gyvi. Labadiena. Iš tiesų technologijos įnešė daugiau sumaišties į tėvų ir vaikų santykius negu visa kita. Ir jos išgazdino tėvus. Išgazdino tėvus dėl to, kad tėvai nežino, kaip reaguoti. Ką daryti, kokius sprendimus priimti, nes vaikai labai dažnai jos pranoksta ir žino daugiau, gali orientuojasi greičiau ir geba daugiau su tomis pačiomis technologijomis. Ir tada tas kartų konfliktas, jisai didėja dėl to, kad tėvams visų pirma yra dažnai labai sunku pripažinti, kad kaip čia taip atsitiko, kai aš buvau mažas, tai mano tėvai buvo mano idealas, viską žinantis, viską gebantis. O dabar aš turiu pripažinti, kad 4 metų vaikas greičiau suprato, kaip veikia iPhone'as, negu aš pats, ar ne? Aš visą laiką tėvams kartoju, kad pagarba nėra savaime suprantamas dalykas. Pagarba ir ypač demokratinėje visuomenėje yra užsidirbamas dalykas. Bet aš suprantu, jūsų pranešimo esmė, teiginys būtų tas, kad tėvai neturi bijoti technologijų, taip, bet turėtų kontroliuoti savo vaikus. Taip, žinoma, mes turim kontroliuoti, kiek vaikas laiko leidžia, dėl to, kad vaikui reikia ir palakstyti, vaikui reikia ir žaisti įvairius žaidimus, ar ne, kur jo fizinė raida yra spartinama, vaikui reikia ir skaityti knygas. Jūs taip pat esate ir tinklaraštininkė, ir jūsų blogas net ir čia šitoje konferencijoje logino yra pelnęs apdovanojimų. Kam jums tas tinklaraštis, ar negaila laiko, kurį galėtumėt skirti savo šeimai? Labai geras klausimas. Iš tiesų, aš pradėjusi rašyti tinklaraštį, galiu daugiau laiko skirti savo šeimai. Dėl to, kad kai aš nerašydavau, aš gaudavau begalę laiškų, klausiančių, o ką daryti tokiu atveju, o ką daryti šitaip, o kas jeigu taip, anaip, trečiaip, nes iš tiesų labai norėjosi atnešti tą, kaip aš sakau, 21 amžiaus požiūrį į Lietuvą. Jūs esate taip pat ir vaikų darželių tinklo steigėja ir vadovaujate jam, bet jūsų verslui labai svarbu, kad būtų demografinė padėtis šalyje tokia optimali, tarkim taip. Ar tai yra sutapimas, kad visuose vakaruose demografija smuko žemyn, kylant aukštyn naujosioms technologijoms, kurios leidžia žmonėms taip per atstumą bendrauti? Žmogus turi daugiau galimybių. Pasaulis tikrai globalėja, mes labai daug judame, o vaikas, vaikas yra labai didelė atsakomybė. O dabar mūsų pašnekovas, e-komercijos konsultantas Vytautas Vorobjovas, jūsų pranešimas dar laukia ir jis vadinasi e-komercija Lietuvoje, rinkos romantikų pabaiga. Rinkos romantikų eros pabaiga. Kodėl, kas atsitiko, kodėl jinai baigėsi? Visų pirma, laba diena, mėly klausytojai. Ačiū už tai, kad pasikvietėt mane čia kalbėti. Pirma, patarkim, kas yra romantikas. Tai yra žmogus, kuris siekia kažkokios tai vizijos, vedinas neracionalių paskatų, neturintis po to kažkokio matematinio, fizinio, ekonominio išskaičiavimo. Panašiai ir vystėsi e-komercija Lietuvoje, lygi palyginus neseno meto, kai tai buvo daugiau tokie viziniai pajudėjimai, kad dabar ta prekyba pasikeitė, viskas keliasi į internetą, reikia ir mums eiti, daryti ir to jaučia viskas pasikeisti. Toks romantinis laikotarpis, toks kaip pajudėjimas į naujus vandenis. Dabar vis tik
atsitinka tai, kad aiškėja, jog e-komercija yra visų pirma komercija, o tik po to e, ir kad geriausiai vis tik jie daro komersantai, o ne ten reklamos ar IT specialistai. Ir šitie komersantai, šitie tikrai verslininkai jau ją atranda ir ją ateina. O čia turėtų galioti ir galioja tos pačios taisyklės, kaip ir įprastiniai parduotuviai, nors sunku įprastiniai parduotuviai nusipirkti, nežinau, kokias džinsus, kurie tau visiškai per maži. O internetu turbūt pakankamai lengva, pamatėjai, susigundėjai, kaina mažesnė negu įprastinėse parduotuvėse, nusipirkai, o paskui matai, kad nebeilendi. Ką daryt? Čia yra tiesiog verslo specifika. Ir jeigu kalbėt konkrečiai apie drabužių, avalynės pardavėjus internetu, pas juos gražinama maždaug apie 30% nupirktų dalykų. Čia nereikia labai to gazintis, tai yra tiesiog normalus verslo procesas ir jie šituos kaštus susijusius su gražinimu, jie tiesiog įskaičiuoja į savo veiklos sąnaudas. Jie supranta, kad tai yra normalu. Tiesiog transformuosis kažkiek, tai daug parduotuvių bus naudojamos kaip angliškas terminas showcasing, tai yra žmonės ateina pažiūrėti prekes, išsirinkti, po to iš tų pačių parduotuvių užsisako internetu, tiesiog kad jiems nereikėtų tampytis. Jeigu kalbėti apie maisto prekes, Britanija yra viena iš tų šalių, kur lietuvių jau dabar nemažai gyvena ir daugelis nuvažiuoja tiesiog pasižmonėti, apsilankyti, atsistoja judresniai sankryžoje Londone, jūs pamatysite per kelias minutės pravažiuojant autobusiukus šalitus iš to paties Tesco, jų maksimos, tarkim, tipo pardavėjas, Waitrose ir Morrisons ir kitų maisto būtent prekybos tinklų. Ir būtent maisto prekyba internete pas juos auga ypatingai sparčiai. Labai populiarus dalykas yra vadinamas click to collect, tai yra paspausk ir pasiimk. Tai yra žmonės sėdėdami darbe iš ryto padaro užsakymą, ir važiuodami namo, nurodytoj parduotuvėje, atsiima jau jų padarytą užsakymą, sudėtą į dėžę visus produktus. Jie užsisakė ir susimokėjo darbūdami darbe, ir prie parduotuvėje sustojo tik tai pasiimti. Todėl vietoj 40 minučių parduotuvėje jie sugaišta 4. Čia šitoje vietoje su jais sukonkuruoti, atsidarant nepriklausomus tokio patipo pardavėjus internete naujus, bus labai, labai sudėtinga. Tuo tarpu specializuoti pardavėjai, kurie specializuojasi siaurai, konkrečiose prekių grupėse, apie jas daug išmano, jie vis dar turi labai neblogų šansų susitvirtinti rinkoje. Na, o pagrindinis dienos klausimas, kokias taisyklės keičia naujosios technologijos, tai, kaip suprantu, yra šiųmetinio logino tema. Ir mūsų pašnekovas dabar, šios tinklaraštininkų iš pradžių, dabar jau progreso konferencijos pradininkas ir idėjinis vadas Arnoldas Rogoznai. Sveiki gyvi. Labą dieną. Prezidentė šiandien, kuri pirmą kartą atidarė jūsų konferenciją, pasakė, kad jūs ši bendruomenė yra, logino bendruomenė, turbūt galima taip išsireikšti, yra pažangos variklis Lietuvoje. Jaučiatės pagerbtas? Pagerbtas gan šiek tiek. Bet iš tikrųjų turbūt, kad taip ir yra. Taip, prezidentė iš tikrųjų supranta nemažai technologijose ir nėra taip, kad užlipo į sceną kalbėti apie tai, ko nesupranta. Atvažiuoja ir Steve'as Wozniak'as šiemet. Kaip pavyko jį prisikviesti? Manau, kad tai yra kelių metų iš tikrųjų įdirbis, nes pernai mūsų pagrindinių pranešėjų buvo Jimmy Wales iš Wikipedijos ir tai iš tikrųjų jau yra gera vizitinė kortelė einant pas dar didesnius pranešėjus ir manau, kad kitais metais turbūt ir dar didesnių žvaigždžių sulauksim. Jūs jau minėjote, šiandien žurnalistams kalbėjote iš ryto, kad pagrindinė tema Steve'o Wozniako pranešimo bus tas žaidimo taisyklių keitimas arba naujos žaidimo taisyklės. Kas keičiasi? Kaip žmonėms, galbūt konservatyviems, kurių Lietuvoje taip pat nemažai yra, kaip matyti tuos pokyčius, kaip jų nebijoti? Aš manau, Steve'as kalbės ir labiau apie tai, kaip kūrybiškai visą tai pasižiūrėti. Ir kad technologijos iš tikrųjų galbūt ir jos nesikeičia taip greitai, kaip mums atrodo, bet keičiasi jų panaudojimas ir tas kūrybinis požiūris, kad iš tikrųjų turint ir tą pačią technologiją, kažkokią, kur jau yra išrasta ir veikianti, ją panaudojus kažkaip kitaip, turbūt galima sukurti kažką labai naujo ir labai gero. Įdomus dalykas yra startuolių mūgė. Kas į kodėl reikalinga, ar čia yra naujas jūsų konferencijos fragmentas? Jo, startupų mūgė yra pirmą kartą loginę. Mes ją darome kartu su Versle Lietuva ir Startup Lithuania.
Iš tikrųjų, poreikis galbūt kilo iš to, kad, kaip kad jau ir prezidentė paminėjo, per savaitę Lietuvoje sukūrimas vienas naujas startupas, naujas pradedantysis verslas. Ir tai ne tai, kad kažkoks trendas, bet iš tikrųjų pakankamai jau pakankamai skalvojamas dalykas ir mes galvojam, kad mūsų konferencija gali iš tikrųjų globaliai pristatyti tuos pradedančiosius verslus, dėl to iš to erdvėje apie 22 pradedantieji verslai ir prisistato šiandien. Ir kartu su Versle Lietuva mes atvežėm pakankamai nemažai investuotojų iš viso pasaulio, tai tikėsimės, kad bus ir rezultatų. Ir dabar mūsų pašnekovas yra šios konferencijos pranešėjas, tiesa, jūsų pranešimas dar šiek tiek vėliau šiandien, ar ne? Ir kompanijos startuolis TrustTribe įkūrėjas Robertas Višinskis. Sveiki, gyvi. Labadienas. Kodėl jūs čia logine ir apie ką bus jūsų pranešimas? Mano tyrinėjimų metu aš išsiaiškinau, kad pasaulis taip sparčiai juda, kad mes labai greitai pamatysim tokį darinį kaip reputacija, darantį milžinišką įtaką į tai, kurias duris mes sugebėsim atsiverti savo kelyje, kasdieninėme kelyje. Iki šiol, be abejo, kad pagrindinis raktas į visas duris buvo mūsų pinigai. Galbūt vakarų valstybėse labiau nei kad Lietuvoje kredito reitingas. Tai vis labiau ir labiau internetinė reputacija mums atvernės duris. Mes sugebėsime pakeliu eidami išsinuomoti mašiną tada, kada jos reikės, nuvykę į Paryžių susirasti nakvynę pas visiškai nepažįstamą, bet labai įdomų žmogų, nuvykę į Malaiziją gauti nuostabius pietus pas žmonės gyvenančius vietoj, kur nors kalnuose prie ežero ir gaminančius vietinį maistą, prieš tai pasitikrinę, koks tai yra žmogus, kas, ar jisai gerai komunikuoja, ar negerai, kaip aplinka, kaip maistas, ką kiti žmonės mano apie tai. Aš jo neįsileisiu to žmogaus į savo namus, jeigu tas žmogus neturės geros reputacijos, jeigu apie jį kiti gerai neatsilieps. Aš jo neįsileisiu į savo brangų automobilį, nenuomosiu, kitaip tariant, savo Mercedeso, jeigu tas žmogus bus tik užsiregistravęs ir visiškai nieko nebus žinoma apie jį. Tai žmonės kaupėsi reputaciją kiekvienoje šitoje vietoje ir kai jie įgyja tą reputaciją, jiems duris atsiveria. Problema yra kita, kad kai aš nueinu į naują vietą, aš vėl pradedu nuo nulio. Tai dėl tos priežasties mes kuriam šitą sistemą, kuri leis paimti reputaciją iš vienos vietos ir pernešti ją į kitą, sukaupti ten dar papildomai reputacijos, pernešti ją į kitą ir reputacija tampa kaip turtas, kurį aš nešiojusiu su savimi visur, kur beičiu. Visai neseniai šita jūsų kompanija startuolė buvo apdovanota, pažymėta ir gavo investicijų. Jūs jau uždirbate iš savo šitų tyrinėjimų ir idėjų? Na, jeigu taip gilintis į startuolių gyvenimą, tai šiandieninis ypač IT startuolis labai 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 retas atvejis, kad nuo pirmų dienų bando uždirbinėti pinigus. Daug dažnesnis atvejis, kai bandai kurti produktą ir jį tobulinti su pirmaisiais savo klientais, iš kurių net neimi pinigų, vien tam, kad jie leistų tau naudoti savo sistemą ir kartu su tavimi tobulintų. Na, taip vadinami ankstyvieji vartotojai. Su jais, jeigu išdirbamas yra produktas, o bandymų startuolių pasaulyje yra labai labai daug ir nesėkmingų bandymų lygiai taip pat, gerokai virš 90%. Jeigu pavyksta jau išdirbti modelį, tai be abejo tada startuolis plečiasi ir atitinkamai gerokai vėlesnėje stadijoje randa būdą, kaip užsidirbti. Kokias taisyklės keičia naujosios technologijos, klausime šiandien tiesiogiai iš 7-osios progreso konferencijos Login 2013, ji jau įsibėgėjo ir nemažai pranešimų jau paskaityta simultaniškai penkiose salėse vyksta įvairūs renginiai. Na ir vienas pranešėjų, kurie jau savo pranešimus šiandien perskaitė, yra interneto reklamos ekspertas Linas Šiautkulis, sveiki gyvi. Ir jūsų pranešimas susijęs su neuromarketingu internete. Kas tai yra? Skamba grėsmingai. Sveiki, gyvi. Visų pirma, tai nėra naujas sritis. Prekybos, marketingo arba specialistai, kurie iš esmės lemia, ką jūs apsipirksite spontaniškai parduotuvėje,
nes tyrimų duomenimis 80% sprendimų pirkėjas priima pačioje parduotuvėje, nepaisant iš ankstinių nusistatymų, lūkesčių ir panašiai. Tai internete šis procentas yra dar didesnis, dėl to, kad internete iš esmės vartotojas perka lūkesčius, nes jis negali pačiupinėti nieko, ką perka. Galimybės jam sukurti lūkestį, sukurti jam įsivaizduoti idėją, ką jisai perka, yra beribės. Ir galimybė, važiuokit, visur rašo, iki pabaigos, iki prekių pasiūlos pabaigos liko tiek, kad ši prekė yra populiariausia. Deda nuotrauką ant televizorius, kur yra krepšinio kamuolys, ką jis ten veikia. Ogi tai, kad mes perkame ne televizorių, o visus prisiminimus, kai žiūrėjome krepšinį. Ką jis perka, jis mato, kad akcija, tai yra mūsų pirmykštė baimė kažko netekti. Todėl galimybė vartotoją paspartinti, paskatinti, atlikti veiksmą internete, kai jis perka lūkestį, o ne konkretų produktą, yra labai didžiulė. Todėl internetinio marketingo, apskritai, žinių bendruomenės problema ta, kad jai reikia žinių ir naujienų, tuo naudojasi naujienų portalai, užsakant viešbutį, booking.com. Atrodo, toks apsisprendimas paprastas, kai nuvyksti į viešbutį ir matai, kad tai yra visai ne tai, ko tikėjus. O kaip jie tai padaro? Pasirenkant viešbutį, jie netrašo, kad šiuo metu 3 žmonės žiūri šitą viešbutį. Paskutinis buvo užsakytas prieš valandą, kad 400 yra teigiamo atsiliepimo, kad jo įvertinimas yra 8,5. Perkant batus, mes matome nepažįstamų komentarus ir jais tikime. O jeigu dar parašo, kad tas matas yra 2 vaikų tėtis, mes jau iš jūsų esame apstulbinti, koks čia geras yra produktas. Tai internetas, jeigu žmogus pameta savo dėmesį ir yra vedžiojamas būtent tokių primykščių mūsų baimių motivatorių pagalba, jis neišvengiamai moka už savo idėjas. Jeigu tu internete įsivaizduoji, tu moki pinigus. Žodžiu, internetas yra ne tik ta vieta, kur mums visokiausių, iš kur galime gauti privalumų, laiko sutaupyti, pavyzdžiui, ar tų pačių žinių greičiau gauti, bet jis yra ir vieta, kuri iš mūsų atima tampo, padaro mus kažkokiais nelaisvais, priklausomais žmonėmis nuo tų pardavėjų įvairių prekių. A tai ne tik internetas. Kodėl aibė žmonių vis dar perka teleloto bilietus? Nepaisant to, kad žino, jog tikimybė laimėti teleloto yra 1 iš 16 milijonų. Ir yra žymiai didesnė tikimybė, kad jį partrenks asilas gatvė einant iš prekybos vietos. Tačiau vis tiek perka. Ir visi sprendimų priėmimo mokslininkai sako, kad how stupid, kokie kvaili tie žmonės. Bet žmogus pirkdamas bilietą už 2 litus, jisai savaitėj nusiperka viziją, kaip jis leidžia milijoną. Vien žinojimas, analizavimas, kas paskatina priimti vieną ar kitą sprendimą, jau duoda daug imuniteto žmogui, kitas iki jaučiant, kad vat, atėjo tas vėl nekantrumo impulsas ir aš tuoj vat, noriu šito televizoriaus ir taip toliau. Apple'as iki pat paskutinės produktų išpakavimo sekundės kūrė nekantrumą. Net įpakuodamas labai gražiai tą laiduką, kurį tu turi išpakuoti, sukelia lūkesčius taip, kad pat visi kiti produktai su Apple'u jau kūrė iš anksto tą sengimą. Tai save pažįstant geriau, galima tada internete mažiau fantazuoti ir iš tikrųjų suprasti savo automatinį elgesį ir kodėl aš dabar užsinorėjau šitos prekės. Gal tai yra vaizdas tame televizoriuje, ne pats televizorius, kurio man reikia. Juk ir pavyzdys su parduotuvėmi jau senai, visų finansų specialistų sakoma, kad tai iki parduotuvės su pirkinių sąrašu. Iš anksto apgalvotų, nes jeigu nueisi be jo, nėra šansų išeiti apsipirkus sąmoningai. Dėl to, kad kiekviena akcija įtraukia dėmesį, ir tik pasiėmus akcinę prekę, žmogus iš karto ras pateisinimą, kam jos reikia. Vienintelis būdas yra pirkti tik tada, kai tau to reikia, nežiūrint į kainą. Nežiūrint. Nes tai yra būdas ignoruoti tą kainą. Nes tu bet kokiu atveju tada sutaupysi daugiau, pirkdamas tada, kai tau reikia, su kaina kokia yra. Važiūrėkit pasaulį. Paprastas vidutinis vartotojas, jis yra prasiskolinęs bankui, kreditai ir limitai yra dengiami skirti kitų paskolų, tos paskolas dar kitų paskolų ir tai yra ok. Tai yra mūsų stimulacijos pasiekmė. Griūna kabutėse valstybės, bankrutuoja, bet vis tiek žmonės kažkaip gyvena ir toliau nori daryti. Džiaugiamas, kad gyvenam kol kas kylančios ekonomikos valstybėje, kurioje vyksta štai toks, galima sakyti, pasaulinis renginys, pažangos konferencija, Login 2013. Labai dėkoju interneto reklamos ekspertui Linui Šiautkuliui už interviu. Malonus klausytojai, liko mums paskutinis
veiksmas paskelbti apklausos rezultatus. Šiandien klausėme, ar jums asmeniškai naudingas sparti informacinių technologijų pažanga. Ir štai jūsų atsakymai. 72% taip patvirtina tai, jog informacinių technologijų pažanga jiems yra svarbi, 16% tai neigia. Aš labai dėkoju už dėmesį šios dienos klausimui, kurį transliavome tiesiogiai iš pažangos konferencijos Login 2013. Likite toliau su Žinių radiju.